Sveiki, eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandien žiniose matysite. Artėjančius naujuosius metus pasitikime be įsiskolinimų. Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre lankėsi gydytojas naturopatas. Mūsų rajone siuntas autobusais galima siūsti ir Europos šalis. Metams baigiantis, nelikime skolingi valstybei ir suskubkime susimokėti rinkliavos mokesčius. Yra patvirtinta savivaldybės tarybos tokia administravimo tvarka ir pagal ją yra nustatyta, kad patvirtinti atliekų kiekiai tam tikroms mokėtojų kategorijoms ir yra paskaičiuojama rinkliava priklausomai nuo, sakykime, fiziniams asmenims, nuo deklaruotų asmenų skaičiaus tam tikrame būste. Juridinėms asmenims, įmonėms yra rinkliava skaičiuojama atitinkama irgi pagal normatyvus, tačiau čia priklauso nuo, sakykime, juridinės asmens veiklos, nu, kokia veikla užsima. Rinkliava skaičiuojama visada metų pradžioje, sąskaitos yra siunčiamos vasario mėnesį. Ir jas apmokėti galima pasirinktinai gyventojai gali irgi keliais būdais. Galima sąskaitas apmokėti iš karto metinį įmoką, tada reikia apmokėti visą įmoką iki kovo 31 dienos. Jeigu žmogus gali pasirinkti mokėjimą kas ketvirtį, tada yra atitinkamai dalis įmokos mokama iki kiekvieno ketvirčio paskutinės mėnesio dienos. Ir dar trečias būdas, kai gyventojas gali pasirinkti mokėjimą kas mėnesį, tai tada turime, kad iki mėnesio paskutinės dienos apmokėti tą dalį, sakykime, mėnesinės įmokos dydį. Na, aišku, yra vat, nustatyti terminai įmokų, tačiau lengvata pagal teisės aktus yra ta, kad rinkliavai delspinigiai yra neskaičiuojami. Tačiau, aišku, reiktų akcentuoti tai, kad laiku susimokėti rinkliavą reikia vien dėl to, kad daugeliui, sakykime, socialiai remtinų, pensininkams, neįgaliems yra taikomos lengvatos. Ir jeigu yra sausio pirmai dienai rinkliavos skola, tai lengvatos yra netaikomos. Tai čia vat liestų tuos žmonės, kuriem gali pasinaudoti mokesčio lengvata. Jei dar nespėjote sumokėti žemės mokesčio, paskubėkite tą padaryti, kadangi skirtingai nei šiukšlių išvežimo mokesčiuose, čia jau bus skaičiuojami delspinigiai. Kaip yra mokamas žemės mokestis? Na, žemės mokestį, aišku, čia reikėtų akcentuoti vat, gyventojams, kad yra žemės mokestis ir žemės nuomos mokestis. Savivaldybė administruoja valstybinės žemės nuomos mokestį. Ir vat, čia turim vieną tokią nedidelę bėdą, kad kai kurie, ypač bankininkystės internetinės naudotojai, sumoka, sakykime, žemės mokesčio įmoką savivaldybei, nors jie turėtų mokėti mokesčio inspekcijai. Vat tai čia administruojant šitą mokestį yra šiek tiek kai kas painiojasi. Mūsų administruojamas valstybinis žemės mokestis yra paskaičiuojami mokesčiai spalio mėnesį, išsiunčiamos deklaracijos. Ir sumokėjimo terminas yra lapkričio mėnesį. Čia jau šitą mokestį reikia sumokėti laiku, nes po mokėjimo termino jau skaičiuojami delspinigiai, kurie yra nustatyti Finansų ministerijos. Savivaldybės taryba jau yra patvirtinusi 13 metų žemės mokesčio dydžius. Kadangi 13 metais jau bus naujovė, pasikeitė žemės mokesčių įstatymas, kuris įsigaliojo nuo 13 metų sausio 1 dienos ir yra pereinama prie mokesčio, tai bus skaičiuojamas jau ne nuo indeksuotos žemės vertės, bet nuo vidutinės rinkos vertės. Nors čia, sakykime, naujovė liečia žemės savininkus,
Tačiau, sakykime, valstybinės žemės mokestis jau antri metai kaip skaičiuojamas pagal rinkos vertes. Nu ir mes liktai bandėme, kadangi yra ir Žemės ūkio ministerijos rekomendacijos, kad šitas mokestis žemės savininkams būtų panašus, sakykime, kaip ir 13 metų lygio. Tarybai buvo siūlomi tarifai, aišku, nuosavos žemės vertė yra taikomos lengvatos, sakykime, tas žemės, skaičiuojant žemės vertę, yra taikomas koeficientas žemės ūkio paskirties žemėj. Aišku, valstybiniai žemėj tie procentai nuo žemės vertės yra šiek tiek didesni negu nuosavai žemėj. Aišku, visi mokėtojai galėtų įdomumo dėliai mūsų savivaldybės puslapyje. Tarybos sprendimas yra paskelbtas ir gali pasidomėti, koks laukia tas mokestis 13 metais. Manau, kad tie tarybos patvirtinti koeficientai, sakykime, bus panašus kaip ir vat 12 metais, tačiau gali būti visokių, sakykime, vat, nu, pokyčių, kadangi dabar vertės bus nustatomos atskirai pagal zonas, tai, sakykime, apie Raseinius, apie Ariogalą, kur rinkos vertės didesnės, galbūt ta vertė šiek tiek kilsters, bus didesnė negu anksčiau, o, sakykime, kur rajono pakraščiuose, kur ta zona yra, nu, vertė, rinkos vertė yra, nu, gali būti ženkliai mažesnė ir galbūt mokestis sumažėti. Tai gyventojai ir įmonės galėtų pasidomėti, sakykime, žemės tos prognozuojamos vertės nuo 13 metų sausio 1 yra nekilnojamo turto registro puslapyje, ten turint savo sklypo unikalų numerį, galima susirasti ir tą prognozuojamą rinkos vertę. Taip kad 13 metų mokestį galima preliminariai sužinoti iš interneto. Raseinių autobusų parkas kviečia rajono gyventojus naudotis siuntos autobusais paslaugą, kuri mūsų rajone veikia jau nuo vasario mėnesio. Papasakote, prašau, plačiau apie paslaugą siuntos autobusais. Šiais metais UAB Raseinių autobusų parkas, bendradarbiaudamas su Kaune esančiu terminalu, rajono ir Lietuvos gyventojams gali pasiūlyti paslaugą išsiųsti siuntas į bet kurį ir gauti siuntas iš bet kurio Lietuvos kampelio. Siuntėjai jau nebereikia ateiti į stotį, laukti atitinkamo autobuso, tarti su vairuotoju ir laukti, kol jo išsiunčiama siunta nuvyks paskirties vietą. Šiuo metu klientai kviečiame ateiti į autobusų stotyje veikiantį siuntų terminalą, kur darbuotojai gali pasiūlyti ir parinkti jiems patogų laiką. Autobusų stoties siuntų skyrius dirba labai lanksčių grafikų, visomis savaitės dienomis, nuo darbo dienomis nuo 7 valandos ryto iki 19 valandos, šventinėmis ir poilsio dienomis dirba nuo 8 valandos ryto iki 17 valandos vakaro. Norėčiau priminti kai kurias siuntų gabenimo Lietuvoje taisyklės. Siuntos pervežimui priimamos tik tai supakuotos tvarkingai, švariai, kad nekeltų pavojos kitom siuntom. Jeigu klientas neturi galimybės supakuoti pat siuntos, kviečiame ateiti į stotį, mes turime pasiūlyti tam tikras pakuotės, tinkamas jūsų siuntai. Ant siuntos privalo būti užrašyta gavėjo miestas, vardas ir kontaktinis telefonas. Taip pat siuntėjo miestas, vardas ir kontaktinis telefonas. Pervežimui priimamos siuntos yra, gali būti viename pakete arba keliose. Ribojamas svoris vienos siuntos yra iki 15 kg. Tačiau gali būti priimamos ir negabaritinės siuntos, dėl ko, tarkim, atskirai yra tartasi dėl užmokesčio ir jos atsiėmimo iš pačio autobuso. Siunta turi būti pristatyta 30 minučių prieš pasirinktą reisą.
prieš prasirinktą reisą. Jeigu klientas dėl dar tikrų priežasčių persigalvojo išsiųsti siuntą, jisai turi teisę ją atsiimti, tačiau jeigu jau bus išspausdinti pinigų priėmimo dokumentai, pinigų suma bus už siuntos apiforminimą atskaičiuojama 50%. Jeigu dėl tam tikrų priežasčių, dėl objektyvių priežasčių, tarkim, sugedo autobusas ar panašiai, siunta nebus pristatyta į paskirties punktą, siunta yra grąžinama į siuntų terminalą ir bus organizuojamas jos išvežimas kitu reisu. Jei, sakykime, siunčiama siunta yra į kitą miestą, kurioje nėra siuntų skyriaus, tai tada jinai savalaikė turi būti atsimta iš pačio autobuso. Jeigu klientas išsiuntė siuntą, nėra pranešęs gavėjui apie siuntos atsiėmimą, arba tarkim, tas žmogus, kuris turėjo atsiimti siuntą, savalaikė neatsiėmė iš autobuso, siunta grįžta siuntų terminalą, tačiau siuntėjai pinigų sumokėjimo už siuntos pervežimą nebus atiduodama, pinigų suma nebus atiduodama. Tarkim, ir jisai nori vėl atgal išsiųsti siuntą, tačiau mes už tą pačią pinigų sumą nebesiunčiame, imama kita pinigų suma už aptarnavimą. Pasinaudodama progą noriu pakviesti visus rajono gyventojus naudotis mūsų paslaugomis ir užtikrinu, kad jūsų siunčiama siunta, jūsų adresatą tikrai pasieks laiku. Nuo šiol siuntas galite siųsti ne tik Lietuvoje, bet ir Europos šalyse gyvenantiems žmonėms. Kauno kautros įmonė suteikia galimybę Lietuvos autobusų parkams pasinaudoti tranzitiniu perkrovimo būdu, siuntų gabenimo būdu. Ir šitas tranzitinis būdas, jisai suteikia galimybę gabenti siuntas ne tik Lietuvoje, bet tuo pačiu gabenti jas ir užsienyje. Tai yra, mes turime galimybę pasinaudodami dar savo kitais partneriais siuntas gabenti į visas Europos šalis, taip pat ir visiems labai aktualią Angliją, kuri šiuo metu vis labiau aktualesnė darosi. Raseinių rajono gyventojai turi galimybę šitą dalyką padaryti, atėję į Raseinių autobusų stotį ir čia priduodami siuntas siūst į tarptautinius reisus. Siuntas turi savo tam tikrus reikalavimus, kadangi kiekviena Europos šalis turi savo reikalavimus siuntų pervežimui ir siuntų turiniui. Tai yra, ne į kiekvieną siuntą galima įdėti vyno butelį, ne į kiekvieną siuntą galima įdėti pyragą. Kiekviena valstybė turi savo nusistačiusi tam tikras taisyklės. Todėl atėjus į siuntų skyrių, jums reikia pasiklausti, ką jūs galite įsidėti į siuntinį ir kaip šitas dalykas bus nugabentas. Taip pat yra tam tikras sąrašas daiktų, kurių iš viso negalima dėti. Aš turiu mintyje, tai yra cigaretės, tai yra valiuta, tai yra asmens dokumentai, tai yra ginklai, tai yra, kas yra aplamai draudžiama pervežinėti siuntų paslaugomis. Sakykite, o gabenant į tarptautinių maršrutų, ar skiriasi prekio svoris, tarkim, čia Lietuvoje maksimaliai 15 kg, o į užsienį kiek galima? Taip, truputėlį skiriasi. Iki 30 kg yra ribojama siuntos svoris, tačiau atskirų susitarimų vėlgi prie tam tikrų sąlygų yra įmamos ir didesnės siuntos. Bet realiai tai yra apie 30 kg. Ir sakykite, paslaugos kaina kokia būtų užsienį? Į Londoną vežant, į Londoną ir Angliją, paslaugos kaina yra stabili, tai yra iki 5 kg sverinti siunta kainuoja 60 litų, o iki 30 kg nuo 5 kainuoja 100 litų. O vežant į visas kitas Europos šalis, ten jau yra priklausomo nuo kiekvieno svorio. Ta prasme, tai nėra, kad kainuotų 1 kg 3 litus, anaip tol. Tai yra tam tikra sistema diferencijuota ir ten yra išskaičiuota. Visa šita informacija, kas turi galimybę prieiti prie interneto, gali pasižiūrėti tinklalapyje www.siuntosautobusais.lt. Ten yra visa informacija sudėta, ką galima vežti, kokius reikia užpildyti dokumentus, visos kainos, kainodara ir visos sąlygos, į kurias reikia atsižvelgti siuntas į Europą. Šiandieną Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre lankėsi gydytojas naturopatas Tomas Valūnas. Gydytojas atvykęs iš Šiaulių skaitė susirinkusiems paskaitą apie kaulų, sąnarių, stuburo ir širdies kraujotakos gydymą bei profilaktiką. Na, Šiauliuose ir ne tik Šiauliuose mes ir Aukštaitijoje užsiemam, turim natūralios medicinos sveikatos centrus Vilka Kora. Na ir būtent šituose centruose atliekam
pilną organizmo diagnostiką su naujausia biorezonansinė kompiuterinė aparatūra. Be abejo, konsultuojam savo žmogeliukus, savo pacientus ir aišku, patariam, kaip sveikatintis toliau. Sakykite, naturopatas. Kas tai yra naturopatas? Na, gal aš tada priskirčiau jį pagal tą žodį naturopatas, tai, kas dirba tik tai natūraliom priemonėm. Reiškia, mes nenaudojam jokių antibiotikų, nenaudojam jokių cheminių vaistų arba cheminių junginių turinčių preparatų. Tai yra tai, ką davė gamta, tai, ką davė senolių išmintis, gal taip. Kodėl jūs pats nusprendėte imtis būtent, na, tokią kryptį pasukti? Gydymas natūralus. Pirmoji eilė, gal mano giminė labiau yra linkusi į natūralią mediciną. Aš pats už natūralią mediciną. Na, patys mes be abejo irgi stengiamės bet kokiai lygai atėjus griebtis pirmą vaistažolių, fitoterapijos kažkokios, natūralių preparatų, kažkokių maisto papildų, kurie papildo mūsų organizmą, pastiprina. Na, o be abejo, jeigu kartais jau neišeina ir jeigu kartais ta infekcija bakterinė, tai be abejo prieinam kartais ir prie antibiotiko. Antibiotikas, tai vėlgi gamta mums įdavė, tai yra grybas ar ne, tai reikia kartais ir jo. Kokia tema bendrausite su Raseiniškiais? Taip, šiandien be abejo aš pristatysiu mūsų sveikatos centrus, kadangi Raseiniai nėra taip toli nuo Šiaulių ir žmonės tikrai turi sveikatos problemų ir ne vienas turi problemų. Ir dažniausiai tas problemas jie padeda į antrą planą dėl to, kad šiai dienai kreiptis į vieną gydytoją, kuris paskui siunčia į kitą gydytoją, paskui pas trečią. Žmogus neturi nei kantrybės būna tokių, nei lėšų. Ir aišku, pas mus galbūt ta alternatyva, kad žmogus atėjęs apsilankęs pas mus šiek tiek sužinotų apie save daugiau. Ko jam imtis, nuo ko pradėti, be abejo, netgi patariam pas kokį gydytoją kreiptis, jeigu yra kažkokių tai sunkesnių sutrikimų, kurių mes natūraliom priemonėm kartais negalim sutvarkyti. Taip. O sakykite, praktika jūsų gydymo pasiteisina, visgi šis metodas nepasiteisina? Na, gal imkim 100%, 85% mūsų klientų, pacientų, jie yra patenkinti. Dar ir šiandien praėjus beveik savaitį po vėlinių kapinės pilnos žydinčių gėlių ir žvakelių. Lietuvaičiai puoselėja visų šventų ir vėlinių papročius. Seniūne, žmogus laidojęs savo brangų asmenį Raseinių kapinėse, kaip ir kitose, aišku, mūsų rajono kapinėse, pasirašo dokumentą. Koks tas dokumentas ir ką jisai įpareigoja? Šitas dokumentas, kadangi atėjęs jisai išsiimti leidimą, tai jisai leidimą gali išsiimti tas žmogus, kuris yra kapavietės savininkas, o kapavietės savininkas tai yra kapų knygoje registruojasi ir užregistruotas žmogus, tik tai jisai gali priimti į šitą kapavietę laidoti žmogų. Tai, sakykime, ar nebūna kažkokių tai konfliktinių situacijų, kada savininkas vienas, o laidoti užsimano dar kažkas? Tai? Būna įvairių, labai įvairių konfliktų, labai įvairių, ypatingai tarp artimų, labai giminaičių, ypatingai tarp uošvenių, žentų, tenais įvairiai, tarp įvairių situacijų labai daug būna, labai. Ar žmonės pasirašydami kapų knygoje, kaip jūs minėjo, suvokia tą atsakomybę, kas tai yra? Mes kažkaip labai paprastai žiūrim, ar ne, miršta artimas žmogus, nėra kada ten ypatingai rūpintis kažkokiais tokiais subtiliais dalykais, o realiai tai yra atsakomybė juridinė, ne? Taip, juridinė atsakomybė, kadangi teismas pagrindė ir žiūri, ir tai yra, kas yra registruotas kapų knygoje savininku. Ir čia žinoma, kada ateina leidimą pasiimti, tai mūsų pavaduotojai visą tai informuoja, kad jie prisima tą atsakomybę ir be jų sutikimo niekas negalės nei palaidoti, nei perduoti tos kapavietės. Ir kapavietę gali perduoti tada, kada miršta tas savininkas arba tarpusavį parašė pareiškimą, kad vienas kitam perduoda ir atneša rašytinį sutikimą. Kalbant apie kapų priežiūrą, ar yra kažkoks reglamentuotas laikas, sakykime, kiek vienai šeimai gali priklausyti šitas kapo plotas, ar yra kažkokios taisyklės, sakykime, koordinuojančios?
Taip, yra vyriausybės nutarimas, yra savivaldybės tarybos sprendimas yra. Vyriausybės nutarimas yra 2008 metų, o tarybos sprendimas 2010 metų. Ir pagal šitos dokumentus yra priskiriama kapavietė yra, jeigu yra vienam žmogui, tai 3,75 kvadratinė metro, o jeigu yra šeiminis kapas, tai 7 kvadratiniai metrai yra skiriama vienam kapui, šeimos kapui. Ir nereglamentuojama, tik tai į tą pačią vietą galima laidoti ne anksčiau kaip po 20 metų. O jeigu yra neprižiūrimi kapai? Jeigu neprižiūrimi kapai, tai yra, jeigu metų bėgyje jisai netvarko kapo, tada yra kapų prižiūrėtojai, jam išsiunčia raštišką pranešimą, kad susitvarkytų kapą, o jeigu nesusitvarka, kapų prižiūrėtojai informuoja seniūniją, seniūnija sudaro komisiją ir tada praneša, kad jisai yra, kapas yra paėmamas prižiūrėti seniūnijai. O seniūnija gali kreiptis bet kuris žmogus, kuris norėtų tą kapavietę prižiūrėti ir ten galėtų laidotis toje kapavietėje. Lietuviui, man atrodo, kraujai yra įaugę būtent kapų priežiūra, lankymas, ar ne? Ar yra tokių, sakykime, atvejų, kada žmonės, giminės nori atsisakyti kapų priežiūros? Taip, yra ir pareiškimų yra atneša ir suprantate, ypatingai pagrindė tai anūkai atneša arba kiti giminaičiai atneša, kadangi tai išvykstantis į ūsienį, nors ir čia gyvenantis, kadangi kiti dėl sveikatos būklės motyvuoja, kad negali toliau prižiūrėti, kur norit jau ten dėkit ar tą kapavietę. O tai tokių atvejų yra. O ką, kas yra daroma? Ir šito momentu tai daroma šitaip, jeigu jis rašytinį turi atnešti, prašymą jį atneša rašytinį ir tada gali ateiti bet kuris žmogus, kreiptis į seniūniją ir tada galėtume mes perduoti tą kapavietę prižiūrėti. Bet kol kas dar tokių žmonių, kurie norėtų prižiūrėti ne, tai mes per viešuosius darbus tos kapus ir sutvarkom, aptvarkom, nurovim, kažkokią tai gėlytę pasodinam, kad jinai nebūtų pūdimuojama. Po kiek laiko raseiniškiai miesto gyventojai jau bus laidojami prie Dumšiškių kaime suformuotose kapinėse? Pirmiausia, aš tai galvoju, kad jie prie Dumšiškių jau kraštutinu atveju jie pradės eiti, o šiuo momentu tai yra dar, kadangi tai neprižiūrimų kapaviečių yra, tai jie šitas pirmiausiai dar užpildys, o dar yra daug tarpų. Aš tai galvoju, po 5 metų jau turės eiti tenais į naujus kapus prie Dumšiškių kaimo. O iki 5 metus tai tikrai užteks. Ir tuo labiau jie tada, kadangi bus kolumbariumas jau pastatytas ateinačiais metais, kažkiek jau turėtų būti pastatytas, tai žinoma, jie ir laidočias į urnas dės į kolumbariumą. O žinoma, jie stengsis, kad pasilikti tuose kapinėse. Nes taip visur įvyksta, kol naujieji atsidarė ir viduklė kaip buvo atidarytas, kadangi stengiasi vis tiek tuose senuose įprastuose kapuose laidotis, atrasti kažkokią tai vietelę ir susitvarkyti, kad būčiau artimiau, paprasčiau čia, vis, kažkaip tai įprasta vieta. Šį kartą naujienų buvo tiek. Iškart po žinių jūsų dėmesio laukia spaudos apžvalga.